Labą dieną, bičiuliai, su jumis YouTube kanalas Modesto Žuvauja. Esu prie savo darbovietės Alytuje, Kauno gatvė 42. Ir einam jauko ir pažiūrėsim, ką Liudas mum iš masalų panašiai. Ne. Eik, Bartai. Bartai, eik. Kągi, ką iš jaukų, tai vanduo jau ganėtinai šiltas, tai imam mano ir bendrą VDA kūrinį Karšis karpis upė ir karšis. 2 kg, manau, užteks dar truputėlį biskvito turiu likusio nuo praeito karto. Žalių džiuvėsių VDA yra, kaip matote, jaukų pasirinkimas tikrai yra didelis. Einam prie masaliukų irgi, kaip matot, tikrai didelė gausa. Galite atsinešti savo tarą, kaip šiuo atveju aš. Paimsim, įdėsim, galima mūsų taroje įsigyti. Ir imsiu ganėtinai daug dziko. Kiek čia yra? 2 litrus imsiu dziko. Ir pusę kilogramo matėlių. Nu, gal dar ir kasirio. Šiandien man kompaniją palaikys Andriukas. Irgi taip kažkaip ekspromptu gavosi, eisim dabar makaluoti, pasiimam gyvų, einam makaluoti jaukų ir maunam žuvaut. Šiaip jauką gal reikėjo iš vakaro pasimaišyti, bet nu, gavosi kaip gavosi. Oi, hebrytė, žila senatvė. O dar ir pasinešti yra ką. Bet nu ko nepadarysiu dėl komforto ir gero sėdėjimo ant garbolino platformos. Kągi, hebrytė, stalas paruoštas. Jaukas. Karšis plus karšis karpis upė, nu toks kaip matote, ganėtinai yra stambių detalių, per jokį sietą, per nieką neleidau, visgi tikslas yra didelė žuvis, kasterukas, zikeliai, šeryklos, tarp kitko, nuo 30 berods iki 50 gramų yra va tokios šeriminės šeryklos, garbolino firmos, tarp kitko, jų turėtų būti žuklės fanai.lt ir aišku, Kauno gatvė 2 Alytuje. Kaip startuosius? Ganėtinai didelė šėrykla. Čia dabar 80 gramų. Gaudysiu su 60 su ragais. Visgi tie ragai duoda daugiau negu 20 gramų. Apie 30 gramų tu sutaupai. Bet norisi, tai tarkim dabar va čia va 80 gramų. Su jie pajaukinsiu, o gaudysiu su ta. Pavadėlis pradėsiu turbūt su 0,14, 0,12 turbūt, bet nežinau, žiūrėsim, kaip bus eigoj. Startu įkalsiu ganėtinai nemažai gyvo, pakarpysiu dziko, matilio ir kasteriuko tokią košę. Kiek šaut, nu, 10 kalsiu tokių ganėtinai didelių šeryklų. Norisi kažkaip greičiau tą žuvį pabandyti prisikviesti ir turbūt tiek viskas. Kišam jauką ir bandom pagaut didelį, kaip Elena mano sako, žuvį. O matiliukai liudo kaip visuomet tobuli. Pamiršau blembą tą jų gardėsį biškį patrupinti. Jie tada būna dar gyvesnė ir labiau pasileidė. Viskas, pradėsim. Atstumas, nedidelis atstumo realiai. Daug žmonių pas mane klausė, kaip tu pasirenki vietą. Visgi čia tas mūsų Nemunas,
kur netoli Alytaus, nekalbu ten apie Birštoną, kalbu apie Dzūkijos tas apylinkės, apie Punę, tarkim, tas pats Alytus, kažkur aukščiau Alytaus, visgi su tuo skanavimu, nu, nežinau, iš tikrųjų, sudėtingas toks dalykas, reikia realiai skaityti upę ir visgi turbūt geriau net pasižiūrėti dugną su šėrykla, o ne su švineliu, nes tas braukimas per dugną čia tokiam kaip mūsų Nemune, tai visgi gali labai greitai prarasti tą švinelį, nutraukti ir naudos iš to tikrai nebus, visgi kuo daugiau žuvauji, tuo daugiau skaitai tą upę. Metimas čia turbūt kokie 15-16 metrukų, netoli vanduo visgi kol kas dar aukštas čia pas mus, tai toli gaudyti nemanau, kad reikia. Va, į dzikelius truputėlį įpylęs to dzikelių maitinimo miltų, kaip čia geriau pavadinti, tai tokie jie tapo bekvapiai ir tokie labiau paslaidį, taip čia tai gal geriau būtų įsireikšti. Aš labai smulkiai nekalsiu toks, ten vienas kitas klipba krūta. A, kada jaukinate, aš turbūt jau ne pirmą kartą pasikartosiu, kada jaukinu aš. Nežinau, čia gerai, negerai, bet aš kaip darau visą laiką, jau geriau turbūt ilgiau truputėlį palaukt, kad srovė viską padarytų pati, kad išplautų tą šeriklėlę jūsų, o ne kažkaip tai, kad ten kraty, dar kažką, ežeras galbūt, taip. Bet srovė mano galva turi padaryti viską pati. O Andriukas jau matau traukį ten aukščiau. Jau pagausiu ir aš kažką. Jis anksčiau pradėjo. Meškerytė, kurią gaudau šį sezoną garbolino esencialas distance feeder 390, čia berods iki 125, jeigu neklystu, gramų, ta lengvesnė, turiu vieną iki 105, šitą lengvesnė, turiu ir tą galingesnę, bet nedidelės šeryklos, nesunkios ganėtinai, tai užteks ir šitos. Ramiai, lai viską išplauna gražiai ir tada jau tikiuosi, kad jie greitai ateis. Opa, antras metimukas su kabliu ir pirmas karšis pareina. Va, meškerytė kokia smagi. O net jaukas nespėjęs iškristo iki. Nu, bet stiprumo jie šiemet, tai oj, oj, oj. Va, pirmokas. Gražuolis. Atsiganęs, įsineršęs. O. Grožis.
tegul keliauja į savo karalystę. O aš užsidedu. Cikt. Ant kablio kaukštelis matiliuko ir du dzikeliai geltonas. Raudonas. Dažniausiai aš ir pradedu tokią kombinaciją, po to jau kažką varijuoju. Vienas raudons, kitas geltonas. Ir pavadėlis 0,14 berods užsidėjau. Jo, 0,14, pusantro metro ilgio. Kaip jau ir pasakojęs, kad upėj tik išskirtiniais atvejais naudoju trumpesnį negu vienas metras. Pliumt. Smagu, artimas metimukas. Žiauriai smagi meškerytė. Ir dar, jeigu čia jie toliau tai kips, tai bus tikrai dar smagiau. Nors kaip iš vis galvoti nereikia, tai irgi neįdomu. Nu, žodžiu, mes žvėjai tokie. Neima negerai, ima labai vėl negerai. Išlaukimai neilgi iki 3-4 minučių, nes ganėtinai ir žolės smarkiai neša. Opa. Prisilietimas buvo. Prarėto ir turėtų kalt tuoj. Tikiuosi. Nu. Nėra permetami. Dedam košės. Visgi tie pastartinio jaukinimo tokių greitų šeryklų daugiau darau. Nu, kokį gerą pusvalandį, valandą taip ganėtinai dažniau pamėtau, kad dasitraukta žuvį. O, tuščias kablys buvo. Kliuvinukas. Čia vieta tokia, kad dreisenynas brūkštelna ir nelieka masaliuko. Davai, vieną atskelį. Antras. Gerą valandą nebuvo kibimo. Žiauriai kabint pradėjo. Ieškojau naujos vietos. Tai kažkaip. Opa. Ieškojau žodžiu naujos vietos po metrą, po pusę metro slinkausi, nežinau. Kai pradžia ir nebloga buvo, bet po to žiauriai pradėjo kabint, tai pradėjau mest truputėlį aukščiau ir va, trečių metimų. Bam, nes realiai dar buvo
Du kibimai užkirti kažkur užveda. Puh, nupjauna. Kriauklyna žiaurus čia. Srovė didelė, tai gaudžiau su 60, dabar pasijėmiau 80 šeryklą, kad visiškai neneštų, dar 60-uką truputėlį praneždavo. Su 80 šeryklą, su ragais, pasižiūrėsim, kaip čia bus, bet nu jaučiasi, kad yra žuvies jaukas, tinkamas, gyvi, geri ir mažais žingsneliais judam. Ai, tai reikia. Kur mano tas? Reik uždėt. Du. Nu ką, bičiuliai, paėjau truputėlį aukščiau neįmanoma. 7 karščius leidau. Kažkokia nesąmonė ant tiek pjauna, kad kaip sako dzūkai, negaunam rodų, tai išlėkė bičiulis jau. Lyg per valą praėjo. Išlėkė bičiulis. Išlėkė bičiulis namo, tai paėjau truputį aukščiau, nu, nes realiai žiaurus iš, ai, nu, tai dar ant kibimo nupjovė. Žodžiu, 7 žuvis leidau, nu, tai kažkokia nesąmonė ir ko tik nedariau. Ir taip, ir naip, ir trečiaip, ir tai pabandysim čia, va, dabar pirmas metimas. Padarysiu dar tokį lengvą, kaip ir pajaukinimą, nu kaip lengvą, stipresnį tokį. Dėsiu tą didesnę šeryklą, įkalsiu keletą šeryklėlių ir bandysim, gal čia jau taip nesikabins, tikiuosi. Nu, nes kažkokia nesąmonė, kaip ir varžybas kirvytė senais laikais ten. Nu, reikėdavo po 100 pavadėlių, tai panašiai ir čia nutraukiu kablių. Gal kokius 2-5. Tai atsibodo jau truputį vištai. Paėjau aukščiau. Nu, išsikūrė. Dabar va 2 metimai. 2 karšiai, jeigu išimsiu. O, gražuolis. Teik, teik, pradėjau gaudyt su uždara šeryklą dabar, 80 gramukų ir va, keletą išojau čia toj naujoj vyteliai paėjęs aukščiau keliais metrais. Išojau su atvira tų tokių greitų metimų ir va, koks karšiokas. Kur buvęs, kur nebuvęs, iš krūmų išlindo Tadas, skaito. Duok ir man kokį pagaut. Imk, sakau, vaikeli. Argi dar škada. Gera meškeriukė tą dienį. Nu, atsisuk, nusijuok. Ganėtinai nemažas kukštelis ant kablio. Mateliai tai žiauriai geri. Žiūrėkit, kokie gamulos. Retai kur gausi tokių, Liudas nežinau ką su jais daro ir iš kuris jau gauna tokių gyvulių.
pašokės. Vienas kitas gyvas dzikelis. O net jaukas neiškritęs. Greitai ganėtinai paėmė. Truputį praneša gerai, kai taip. Praritimas tas toks būna. Nedidelis, aišku, kada jau per daug, tai irgi negerai, o čia prarito ir prie šlaituko pastato. Nu, užraitokiau. Barkštelio kažkas. Nedidukas žuveliokas jautėsi. Vos, vos. Be dienelė, tai žiūri, kebrytė. Tiek leidau tenais aukščiau gaudydamas ir va atstumas. Realiai va kur. Mano daiktai, nu tai kiek čia? 5 metrai tebūnė. Ten jau neįmanoma žuvaut. O čia jau kaip ir normaliau viskas. Žolę neša. Jau ir negali palaukti. Jeigu norėtum tokio išlaukimo, tai šansų nėra. O bado čia koks mailius. Kilbukas gal koks. Masaliukas tvarkoja. Žiauriai smagu atstumas tas toks nedidukas. Meškerytė irgi faino. Ko daugiau reikia? Bartukas čia kažkur. Bartai, ateik pasisveikinsi. Bartai, Bartai. Kur čia mano senelis jau? O, koks žilis. Kaip aš be barto. Eilinis. Oi, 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 oi. Čia didelis turėtų būti. Opa. Eik tu peklon. Ai, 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 ai. Žiauriai didelė žuvis buvo. Nu, nusiramink, nusiramink. Toks ir geras. Šonu, ką čia kur galės. Nustojo, čia jie pas mane stipriai. Pailginau pavadį. 2 metrų pavadys ir atvira šėrykla.
Ir, nu, žodžiu, kiekvieną vos ne, nu kaip. Dabar jau kaip ir, kaip jau ir viskas gerai, bet iki tol reikėjo dviratį išrasdinėt. Nėra taip paprasta čia su jais susitart. O. Oho, gavęs iš čia. Gražuolis. Drošk. Nu, smagu žiauriai. Pamiršęs būčiau. Puk, 5. A tai dirba garbolinukas. Cik, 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 cik. Gražuolis. Nemažai realiai tokių prisilietimų matosi, va, va. Opa. Eilinis karšis. Nemažai tokių prisilietimų, iš tikrųjų. Buptelna ir neleščiukas gal. A, mekščelis. Tokių prisilietimų iš tikrųjų. Nu jaučiasi tikrai, kad yra žuvies. Ir jinai kimba, bet tokia ganėtinai įnoringa. Su tais pavadžiais žaidimas. Su masalo kiekio ant kablio žaidimas, bet kada viską teisingai padarai, viskas ir gaunasi gerai. Kabliuką dabar užsidėjęs turbūt čia 11 numerio berods. Ir vieną pabandom dabar dzikelį. Ir kibimai seka ganėtinai greitai vos užmetus. Turbūt iki minutės daugiausiai sugaudžiu. Nu, pažiūrim, ar bus karšis šitų metimų, ar ne. Kuo jų realiai nedaug pagavau, gal kokias 4. Tik tai jei kibimas, tai praktiškai karšis. Su gyvais irgi taip kažkaip vienu momentu kažkaip norėjo daugiau, dabar kažkaip mažiau lygtais, nu, negalėjau užsiciklinti, tarkim, ten daug matėlio, daug dziko, taip kažkaip reik pažaist. Atrodo, vienu metu daugiau nori, kitu metu
mažiau. Sunku suprasti tą žuvį. Dėl to ir įdomu. Per valą buvo vienu metu ėjo. O jau. Bet ne karšis čia turbūt. Per valą jo, tada ilginausi pavadėlį. 2 metrus dėjau. 4 iš eilės, bum, bum. Žodžiu, reikia eksperimentuoti ir sekti situaciją, kas vyksta ir ko jie nori. Tie plačiašoniai. Atplaukia kokia sala, bet gal spėsiu. Nu, tegul praeina. Opa. Aik tu šikt. Atsiprašau už tokį įsireiškimą. Blemba. Koks kibimas ir nepakirtau. Nu, o va net snargliuvant prie kabliuko. Ai. Nu nieko, tokia jau diena būna. Opa, pa, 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 pa. Nu jau kaip nesiseka, tai nesiseka. Kągi, bičiuliai, žuklė tikrai gera. Kada pasirinktas teisingas jaukas. Teisingi gyvi, teisingas gyvų padavimas. Į tašką ir skaikliukas rodo 14 žuvų. Nu, tikrai kaip per nepilną pusdienį, tikrai geras rezultatas, bet nesisekė hebra, tai žiauriai. 14 ištraukiau, 10 nuėjo. Nu, būna dienų lygtyčia, nieko nepadarysi. Ir ačiū, kad sekate, ačiū, kad dedate liuksus. Ir su jumis buvo YouTube kanalas Modestas Žuvauja. Iki. Dar bendrai geriausiai kas. Ganėtinai didelis kuokštas matiliuko, 2-3 dzikeliai, 1 dzikelis.
Pavadėlio ilgis nuo 1,50 m iki 2 m reikėjo pavarijuoti. Atrodo kaip ir daug tų žuvų, bet, nu, atrodo užsikuri. Vėl kažkaip tai dingsta. Kažką pakeiti, pailgini pavadėlį, pakeiti masaliuką. Vėl atsiranda, tai nebijokite eksperimentuoti, nebijokite varijuoti tiek masalais, tiek šeryklom. Tai uždara, tai atvira. Ilginkit pavadėlius, ploninkit pavadėlius, storinkit pavadėlius, mažinkit kabliukus, didinkit kabliukus. Rinkitės teisingą jauką ir jums tikrai pasiseks. Su jumis buvo YouTube kanalas Modestas Žuvauja. Dabar jau tikrai. Iki.